asamblėjos dalyviai. Džiaugiuosi galėdamas jūs pasveikinti susirinkus jau į 16 kartą vykstantį vieną didžiausių ir svarbiausių Lietuvos studentų sąjungos renginių asamblėją. Ypač džiugu, kad šiemet šalia studentų su mumis pasikalbėti apie studentų aktualias problemas atvyko ir garbūs svečiai, diplomatai, politikai, universitetų, rektoriai, kolegijų direktoriai. Svarbiausių švietimo politiką formuojančių institucijų atstovų. Asamblėja renginys per 16 savo gyvenimo metų stipriai įsitvirtinę studentiškame idėjai. Pamąstymus pabandyti išsakyti visiškai ekspromptu, todėl kad manau, kad labai džiaugiuosi jūsų veikla, bet neturėtų būti netiesos kalbančiųjų žodžias. Kolega, puiku, mes tikrai labai daug dirbome ir labai ilgas procesas vyko dėl apsisprendimo, kas yra geras studentas. Iš tikrųjų versijų apibrėžimų, pataisų buvo labai daug. Eilė, nevardinant nuo aukščiausių žemiaus, žemyn ir taip panašiai, manau, kaip tik diena, kada galima stovėti prieš jūs apsirengus penktadieniškai, nusiteikus savaitgališkai artėjančiai. Bet noriu pasveikinti, jūs turbūt net nežinote ar nežinojote, kaip jau gerai jūs gyvenate, kaip gerai jūs gyvensite, čia kiek daug išgirdau informacijos. Bet noriu būti studentu. Bet kita vertus studentu turbūt esu ir liksiu visą gyvenimą, beje, to linkiu visiems ir visada. Studentų sąjungos 1990 metais, bet tai, kadangi tai jūsų jubiliejus, noriu taipogi pasidalinti kai kuriomis mintimis apie dabartinius iššūkius ir studentijos jaunimo vaidmenį. Prisimindamas ir klausydamas Pauliaus pranešimą, labai viskas asociavosi su tai, ką mes darėme. Pusiau laukiniai 88, 89, 90 metais, nes dar tada buvom Sovietų sąjungai, neturėjom laisvos studentų organizacijos, buvo komjaunimas, buvo profsąjunga, kurios iš esmės reiškia vienos partinės sistemos interesus. Ir tikrai buvom visi sužavėti ir įtraukti tą sraunę laisvės tėkmę dėka sąjūdžių, dėka atgimimo, kuris apėmė visas visuomenės grupės ir be abejonės jaunimas studentija negalėjo būti abejingas.